sezoną? Tikrai, tikrai neblogas, sveikinimai žaidėjom, tikrai geras darbas, labai jautėm koncentraciją žaidėjų, ne tik šiandieną, bet va, tas kelias dienas, kur turėjom laiko pasiruošti, nes nu, po praeitų rungtynių toksai buvo nesmagus jausmas, tai tikrai šiandieną, kaip sakau, nejokavom, nes vertinam varžovą, tikrai nesitikėjom lengvos kovos, žiūrėjom jų rungtynės su tiek pergalę prieš Šiaulius, tiek rungtynės su SkyCop pralaimėta po dviejų pratesimų. Iš tikrųjų, neblogą krepšinį rodė ir tikrai ruošėmės rimtai kovai. Tai džiaugiamės, kad pavyko šiek tiek lengviau laimėti ir praktiškai visi gavo pasižaisti. Tai tokia smagi nuotaika tikrai prieš pasirengimą kitom rungtynėm per savaitę. O tas bangavimas, treneri, toks su Lietkabeliu buvo toks gana liūdnokas vaizdas. Taip. Iki 3 su trupučiu kelnių, ne? Šiandien viskas kaip iš natų. Tas bangavimas normalu šioje sezono stadijoje ar nelabai? Matot, gal bangavimas, nesakyčiau, tai buvo vienos rungtynės, tai gal reikėtų taip sakyti, kodėl tos vienos rungtynės įvyko. Tai skaitau, kad mes šiek tiek pasišnekėjom, radom galimas priežastis, bandom eliminuoti tuos dalykus, bet vėlgi ir skirtingos komandos, Lietkabelis su Nevėžiu, ne tik, tarkim, pranašumu ar turnyrinė lentelė, bet ir žaidimo stilium. Mum neparanku buvo, bet kaip sakau, mes tikrai jau po tų rungtynių su Lietkabeliu susirinkę kitą dieną šnektelėjom ir daugiau apie tas rungtynės mes negalvojom, nes atsakomąsias su Lietkabeliu žaisim tik tai vasario 13. Tai dabar buvo visas akcentas Kėdainiam ir kaip geriau pasiruošti šitom rungtynėm, atrodo neblogai pavyko su ta nebloga nuotaika, kaip sakau, dabar turim ruošti sekančiom rungtynėm, bet tikrai, sakau, labai džiugu, kad yra žaidėjų ta rotacija panaudota šiandieną visi. Visi tikrai neblogai sužaidė, jeigu ten, tarkim, kažkam polime nesisekė ar įmesti, tai kamuolius atkovojo, perėmė, rezultatyvių atliko, tai sakau, tai yra svarbiausia mums kaip komandai. Treneri, dabar su visa priekinė linija, kurią turit, galbūt tikitės lipti iš dugno dėl kovoje dėl atšokusių kamuolių, LKL bendroje rikiuotėje? Tikimės. Jei laimėjot užtikrinti tą kovą. Taip, žygis mums dadėjo tikrai kova dėl kamuolių, plus aišku, Mokbo grįžo, kuris neblogai kovoja kamuolius, tai mums tie dalykai svarbus, bet sakau, tai čia yra vienas iš žaidimo aspektų, kur norim pagerinti, bet manau, kad visos komandos nori pagerinti daug aspektų, kaip ir mes, tai yra vienas iš tų aspektų, kur akcentuojamės. Sveikinu visų pirma priešininkų su pelnyta pergale, daugiau norėjo laimėti šiandien negu mes, žaidė agresyviau, mes nepratę, nemokam, negalim, nežinau priežasties kol kas žaist prieš tokią agresyvę gynybą, kur mes praktiškai prie pirmo paso, polime atiduodant pirmą pasą, praradom, jeigu neklystų, minimum 5 kamuolius. Reikia žaidėjams susimastyti apie agresyvumą, buvo kalbėta per pertraukėlę, kad sureaguokit, jie žaidžia agresyviai, jeigu neatsakysim to pačiu, baigsis blogai. Kitas dalykas, dėl ko kalbėjom su jais prieš varžybas, kad stabdyt jų greitą puolimą. Žinojom jų stiprią pusę ir pasimovėm ant to, nesureagavom. Jokingiausias dalykas buvo tas, kad po įmestos baudos, jeigu neklystų, mes gaunam beveik turbūt dėjimą iš viršaus greitam puolime. Tokių nežinau, aš nematęs per savo karjerą žaidėjų ir per trumpą trenerio karjerą. Tai va, turim iš ko mokintis ir šiandien jie buvo stipresni. Treneri, pataikymas iš žaidimo yra šį sezoną irgi vienas iš Achilo kulnų. Baisus. Kaip manot, kokia šia priežastis yra? Giluminės kažkokias? Priežastis yra, aišku, gynybo agresyvi priešininko. Ir antra priežastis, kad žmonės šitie, kurie yra komandoj, sakyčiau, turėtų susimastyti apie tai individualiai, kad pradėtų pataikyti. Jūs pats apie savo ateitį ką nors žinot, ar jau dirbsite iki sezono galo? Aš apie savo ateitį nieko nežinau, gal aš ir to eisiu ir griusiu ir numirsiu. Taip gali būti. Gali būti ir taip. Tai ką kalbėti apie darbą. Dirbu savo darbą, ruošiu komandą ir laukiu, kas bus. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.